чуть не потащил ступа. Сок. Окей. Супротал. Где смеси жаме? Кура сейчас, алло? Каще микст? Ай, куба, давайте тикрей виска с побира. Палау. Ой, кур радиаторис. Noriu pasakyti, aš tada, kai verčiau, iškrito radiatorius, ar aš jo iš vis neįsidėjau. Bet gal... Lupk tą šalintumą. O, žiūrėk, boba kažkaip į bagažniką atsidūrė. Atikčio... Nesipriešink. Sveikas, anukas. Reik pagalbos, faibėmų serverį noriu atidaryti. Importinės mašinas pardavinėsiu šaibas kalsiu. Ar gali padėti? Kuo aš tau galiu padėti? Tai nukreip tave į Zap Hosting. Zap Hosting yra vienintelis oficialus FiveM partneris. Serverį įsigyti ir konfigūruoti net tu sugebėsi. Prireikus pagalbos, jūs sulauks 24 valandos per parą, 7 dienas per savaitę. O jei užsimanysiu kitokio žaidimo serverio, pas juos yra daugiau nei 100 žaidimo hostingų. Apsilankyk zaphosting.com. Kągi, sveiki, chebrytė. Šiandien susitinkam naujame The Long Drive epizode. Surinkote laikus, tai ir važiuoji į naują epizodų. Norite sekančios dalies, surinkam 500 laikų. Ir naujas epizodas išeis jau greitai. Kągi, tai vieną kartą klausiau aš jūsų, ar mes darom šitą gražuolį mūsų pagrindinę mašiną, tai taip ir bus. Labai daug komentarų atsiprirašyt, kad norit. Išmėgam ir ryte jau darysim kažką. Labas rytas, tai ir aš. Gerai, ką čia turim? Mums labai reiktų žinot. Pas mus palaukit, čia tas variklis įdėtas. Mums reiktų fūrinio radiatoriaus. Užkaisim, nepabažiuosim. Nieka gera. Alio? Aš čia ką, čia mylės jau tipą. Labai gražus jūs ponės. Iš arti, ypač. Dantys kokie. Iš šaldytuvo biškiai striga. Niekam. Nežinau, kiek tam radiatorių telpo. 5 litrai irgi. Mes su tokiu varikliu kaisim. Prantat. Reiktų naują radiatorius. O ką man daryt? Mums reiktų bagažinės. Tarkim, jeigu aš nuo mūsų geltonos mašinos nulupu šitą ir uždedu čia. Yra tikimybė, kad iškris daiktai, bet ne, mes šiandien durų neturim. Bobos iškrist gali. Aš nežinau, kaip mes darom. Man reiktų padangas persidėti. Čia tik tai viena padanga. Ale kaip čia yra? Oi. Čia kažkokias duris turi. Alakit, mes pasidarom taip, kad mes neiškristume. Aš taip manau. Na, nežinau. Nu, tipo. Nemaž mane gazdina. Stobėjus gazdina. Čia kas čia? Čia bagažinė? Ar čia kapotis? Čia gal bagažinė? Ne, čia uždėti nemožina. Čia bagažinė. Paniam, bet reičiau šniūrą šitų temčiaus iš paskas. Bet kad šniūrą neturiu. Taip, kas čia? Nežinau. O, koks variklis. Čia dar litras degalų. Palaukit, biškė. O, a dabar pavalgom. Ega, idėja, tik čia. Gausiai snukį! Pidarastas. Užiau gaidį. Nereikėjo net... Ba, žiūrėkit, dar vienas duris. Palaikot, jeigu mes čia jas... O! Kaip jums toks aparatas? Ir vėl reikia sikrauti. Ne, bet telpa. O, blizdėti. A čia kiek čia benzina? Jamba čia nedaug, oi čia nedaug. O tai iš kur man palaukit, aš turiu bagažinį kūrą. Nu turiu čia 14 litrų, biškį išgėriau. Nieko nebus. Oi, bobas, oi, buvo duris biškį nuraviau. Tik čia. Sėdėsim į galą gal, aš nežinau.
Lėksim su šituo aparatu. Kiek mes čia turim tų bobų kolekcijoje? Keturios, trys pelyka. Jau viena pabėga. Nutaikė momentu. Aš palar uždėjau bagažin. Dabar mes jam kūrą užpilsim. Važiuosim su to jau, kai bus taip. Bet davai mes pasiėmėm mažesnį variklį. Aš taip galvoju. Taip, turim čia 6 litrus, užteks dabar tikrai. Padedam. Dabar mes pasiėmėm šitą variklį. Jeigu mes jau kais pradėsim, galėsim persimės pakeliui. Reik protingai nirti. Įsidrauk vėl bus. Užkaista. Nedabažiuosim niekur. Jam reik nusikabinti savo šituos. Kvapukus. Mašinai tai šiaip šitai smirdu. Tam, bet taip gražiai geltoną buvau pasidaręs rožinių mašinų. Ai, mes vėlai čia ir išėmėm tą variklį, ne? Čia gazinį tu mani. Bet aš manau, kad mes versimės ir šia skylė yra. Atrodo, bus viskas laukuose. Manau, čia mes ant galo, man reiktų nusimti šitą ratą. Tarkim, labai prastos būklės jisai ir nusimti šitą man ratą reikia, nes jisai geresnės būklės tikrai. Jadam, kitas reikalas. Čia turim prastos būklės ratas. Nėra labai geros būklės ratas. Uždėsim ant galo, ko geresnės padangas reikia. Ar čia jau taip gerus? Čia gerus. Šitoj kokia prasta. Ojojojojo. Blemba, gal rožinės duris tada susidėt? Bent bus pratingai. O! Bolėkia. Normaliai. Užsidarę. Matysim. Svarbu, bet neiškrist. Blemba, gal čia biški geriau? Tos. Man bus labai dvi rožinės, bus gerai. Svarbu veidrodėlį įtiktų. O. Gerai. Yes. Paskui gal rasim kokias duris jau tinkamas. Bet čia bus mažas labai. Čia šūdo pakabukas. Šūdinas pakabukas. Tai dabar turėsim mašinai, pažiūrėk, pasikabinti va čia prieš nosį. O, tabaluos kvėpės. Ir kvapukas, čia visi ratai gražus. Šitas negražus. Tai labai prastas. Pas mane nėra labai geras irgi, bet nėra labai ir prastas. Tip. Man čia vandens reiktų. Kažkas prišykęs biški. Atrodo, man su vandeniu ir yra problema. Dar vienas pakapukas paimsim. O čia šiaip lempos yra, ne? O, dar vienas. Kai žiūri, jis mane tai visą laiką gazdina. Lemba dar vienas, aš negaliu jų palikti. Kaip tu gali palikti tokį dalykų? O. Lemba, iš tos mašinas reiktų viskus susirinkti. Aš manau, kad mes užkaisim. Ir čia kitaip nebus. Kaip ir viskas. Sausainis. Paliesim. Radiatorius gal didesnis, bet labai jau surūdys. Gerai. Pagalvoju ir imam pasarginį ratų. Gerai, atsarginis raktas paimtas. Palaukit, reikia būtinai pasimti. Nes paskui man nervai nelaikys. Aš manau. Taip, kas čia dar? Kas čia yra? Tuščia, nebereikia, vadinasi. Galim pasimti rankų. Aš nežinau, gal daugiau ir viskas, tada lėksim jau. Auksą paliksiu. Maisto gal dar reikia pasimti. Aš šiaip gert noriu, bet bergosim kities. Gerai, viskas. Nebeverskim lapų atgal. Za 20 kulkų šiaip. Einim visiems nuo tik kulkų. Paliksi kulkas. Bet aš manau, kad mes viską išbarstysim. Lemba, čia kai viskas nieks neuždaryta, tai čia
bus reikalų. Manau, kad bus pizdėts. Davai, važiuojam, na. Nežinau, kokiu greičiu važiuoju. Šiaip visai neblogai važiuoju. O, blė. Visai neblogai. What the hell? Ai. Прошу отверсти. Тай курби толи навазявом. Кад кашкур, блядь, отситренки. Сток. И ора отситренкам, как и всегда. Тебе нет лямпу нера, блядь. Nežinau, ar kažkas išbirėjo, stopadavo išbirėjo. Ar o čia stosim? Stosim, nes žemės nieko ne... Mano blemba, į ką vėl atsitrenkiu? Tuščias kelias, blėti. Man, eik miegoti. O, blėti, aš šūdas ir gerai kvėpia. O, patraukim. O, gerai, viskas. Labadėk, vyrakai, labadėk. Labadėk, mergikėsiu. Labas rytas. Šiaip aš norėčiau pažiūrėti, ką mes pamėtėm. Blėt, beveik nieko. Normaliai. Bet kažkas kažkur kimba. Ar man variklis kimba? Mes čia kibirą turim. Kurva, viedras. Viedras ir kimba čia. Viskas, kuriam. Važiuojam. Ai, mums kažkur reikia nuvažiuotgi. Mergos, laikykitės. Liet skrenda šitie teiviai. Aš juos apšaudysiu, nahui. Lohai! O, bliet, čia buvo stiklas pasit. Gerai. Turim skylę blokę. Skylą bloką turim. Nu, gal nereikėjo šaut. Dabar labai traukė. Nors čia tos skylės šonį irgi traukia, bet čia dabar labiau traukia. Pusė į burną dabar gali jau įskristi. Reik važiuoti užsičiaupus. Aš jau kokiu greičiu važiuoju. Man labai linguoja. Bet šiaip kai laivas eina. Laukia tiesiog keliu, nevažiuoja. Bet gali prasidėti jūros lyga. Oi. Iškis tikrai gali prasidėti jūros lyga. Oi. Eik, čia limuzinas, grinai. Svarbu, neužkaistume. Eik, per duobės eina, kai Mercedesas. Eik, galim biškį kurą patopyti. Šiaip ir valdosi neblogai. Ne, laksta po kelią kaip... Ne, bet aš šūdą šitą baluoja prieš veidą. Niam. Mainiamba. Laikyk kardaną. Oi. O kas čia rūksta? Cigariukas rūksta. O, čiut nepataikiau, blėt, į stulpą. O, stok. Okei. Supratau. Dėsimis į žemę. Kur aš esu? Alio? Kas čia vyksta? Aik tu, nahu, dabar tai tikrai viskas pabiro. Poba, kur tu leidi per langų? Net ir kapotės, ir bagažinė, visko šaibom, nahu, išėjo. Bet aš vėl eilinį kartą atsitrenkiau į orą. Davai, baba, lipi, einam rink daiktų. Visko šaibom, nahu, išėjo. Eik tu šiknon. Mūsų variklis, antras atsarginis, irgi šaibom išėję. Šitą mašiną neįmanoma važiuoti, viskas šaibom eina. Šiaip sveiktų šiung šviesas.
А, žiūrėk, Boba, kažkaip į bagažniką atsidūrė. Kad tu čia, blėdi, atik čia, nahu. Nesipriešink, blėdi. Bet supranti. Kas čia per garsas buvo? Lys, klauk. Neįsipisinėkit, Bobas. Alio. Mašina vietoj stovint kažkokias išdivalkės daro, aš nesuprantu. Kaip su jie važiuot? Man atrodo, aš pasigailėsiu, kad aš ją pasiėmiu. Jūs, blėt, suprantit, kad čia yra negerai. Čia dar kažkas ant kelių guli. Ai! Opa, blėt, eik žemyn. Priekaba yra be ratų. Apsipirko traktorių be ratų. Labą dieną. Aha, aha, ho, ho. Smagu. Bijau, trenk, kurva. Bet toks pat V8 variklis. Daugiau, tai čia nieko gero, aš matiu. Juodį dažai galėsim kapotę nusidaryti. Tai ko tu lipi per tą stogą? Turnelą. Palaukit, biškį reikia išsituštinti, nieko nebus. O! Arba galima bus ir valgyti, ir gerti. Plačia vandens yra, ne? O, čia gersim, palaukit, atsisuksim. Bet vėl myštusi maniau. Kai per daug pergeri, tada jau negerai. Čia, blėt, pilki dažai. Blėt, nėra labai gerai, aš sakau, raudonį, tą juodį. Tos durys tikrai netilps, netiks. Maunam lauk, nes čia nieko nėra ką daugiau daryti. Sigėrėm, valgyt neradam, ir pizinam. Ar tu lysi į tą mašiną atgal, aš nesuprantu, tai kiek tau galima reikia kartot. Viena bagažinė, kita į stogą, per stogą bandu išlipti. Išklauk, nahui. Ai, pizdu, nahui, tas Bobas kaip visada nervuoja. Čia, varam atgal į kelią. Arba tu bus toks vėl prikolas, kad pakilsim. O jeigu pakilsim, tai būsim pakilę. A čia dvi Bobas lenda. O, kaistam. Gerai, biškiai atsivėsinsim. Bet šiaip mašina neblogai atrodė, aš sakyčiau. Reikia tik tai reikia pasidaryti normaliai. Rasti šitų radiatorių, durys, bagažinį. Ir lėksim. O, blėt, vėl gesta. Blėm, mes toli nenuvažiuosim, aš tad neturiu termometrą. Kaistam, kaistam, pizdėt. Ragas, ragas. Ten dar į kalną reiks važiuot. Blėt. Pradžiai, iš primyšių, man atrodo, tuo į tą. Palauk, biš, palauk. O, jie kur radiatorius, blėt? Noriu pasakyti, aš tada, kai verčiausi, iškrito radiatorius, ar aš jo iš vis neįsidėjau. O dabar taip įsda. Aš ir radiatorius. Va, nu, Bobas, pabūkit, biški, bėgu. Blėm, bet labai toli bėgti. Aš pasiėmiau tik variklį. Pratau? Neatsimenu, buvo ten tam pastatė... O ten va. Aik tu, na. Tai dabar jokio skirtumo, ar aš dėsiu mažą, ar aš dėsiu didelį variklį. Tiesiog aš... Tiesiog yra negerai. Tiesiog aš vienį kartą, blėt, susipisiu. Ta prasme, girdėt, verda vanduo, bet ten nėra kam virt, nes nėra radiatorių. Davai, stumėmės. Stumk. O, bėgėjimės. Davai, važiuom. O kalnį kažkur nuvažiuosim. Jeigu mums toli važiuoti, kažkokios kitos vietos, kur galima rasti... Man šiaip pavalgyti reiktų, aš sakyčiau. Gerai. Matau ten kažką, bet lėti nematau. O dabar tai mes turėsim blogų žinių. Mes nedavažiuosim
niekur apskritai. Čia iš Minecraft'o šitas pakabukas. Oi, negerai. Mes važiuojam. Ne, čia tikrai nebus, aš net nestosiu. Tikrai nebus radiatorius. Taigi dairytis, man šitie labai vaizdą užtrustuoja. Kažkur jėdam, kažkur nuleidėsim. Svarbu nuo kalno, ne į kalną. Man nieko nematau, nei vieno pastato. Tiesiog nei vieno pastato. Kaip aš taip pamiršau, kaip dedas galėjo pamiršti šitų. Eik tu. Be radiatorių. Ne, nu tai smagu. Smagu, tikrai smagu. Mes dar vandens neturim visų pirma. Visų pirma, mes neturim radiatoriaus, o visų antrų mes net vandens, blėt, neturim. Važiuojamės kažkur. Skrenda. Davai, gazų, nahu. Arba mes nuvažiuosim kažkur, arba ne. Ten kažką matau. Kažkas ten yra. Reikia apsispręsti, ar apsimoka stot. Blėt, nelabai apsimoka. Lekiam tolin. Stotelė, tai ten tik stotelė, tai nieko nebus. Man dabar reikia radiatoriaus. Čia bleba galėjo fūrų, būt fūrinis radiatorius, bet aš neturiu ką įpilt, primišnė bent į baką. Nu, primišti radiatorių, gal ir variantas. Aš kur norėdėsim. Kalnas tik tai viskas, jau pizdėtis. Ten laivas. Ai, tu šiek, nu, nieko nematytis, nieko nėra. Ateip, va, užsikūri, pavažiuoji, užgesini. Palaukit, gal mes čia stosim. Nuo kalno bus lengviau įsibėgėt, kai išmėgosim. Ir šiaip dabar mašina atvėsus per naktį. Reik dairytis, nieko nebus. Ten kažką matau, bet... Ne, aš žinau. Mes iš visko kur nuvažiuosim. Ten kažką irgi matau. Namą kokį tai. Svarbiausia, kad būtų radiatorius kažkoks ir vandens. Nu, vandens gali nebūti iš primyšim, jeigu. Priekaba iš oro iškrito, okei. Labai diena. Aha, tikrai čia bus radiatorių, matau. 5 radiatoriai valiojasi. Tai nieko nėra. Aš per reikalą čia stojau. Aš galim susipilti, nemokamas kūras yra nemokamas kūras. Ne šiaip tai srebia, prisdės to kūro. Ten va kūro taip dafiga būtų. Bet blėt, kas iš to, kai aš neturiu supisto radiatoriaus. Man svarbiausia yra tas. Riedam, toliau riedam. Čia visai netoli šiaip galima užsukti. Pilna baka prisipil galima būtų. Labai diena. Taip, dabar reikia susirasti, kad būtų degalų. Ten namas? Nu, panašu. Benzino ieškau, vyrukai. O, 46 litrai. Nešam. Nes jeigu rasim radiatorių, čia paskui lėksim ir tas kuras jau užgarabės bus. Man šiaip nejauku. Arba mirsim, arba išgyvensim. O čia viskas, važiuojam ten į tą namą. Link to namo. Ten tikrai namas. Matot? Gerai, palaukit, dabar sustojam biškį. Sprogo. Galvau biškį daug rimčiau sprogs. Na, važiuojam pažiūrėti, kas ten per būdelį. Tikiuosi, labai tikiuosi, kad rasim šitų radiatorių kažkokį. Kaip aš taip prasižioplinu su tuo radiatorium, tai aš neįsivaizduoju. Kažkas gyvena, man atrodo. Šiaip pirmą kartą tokį namą dizainą matau. Labai diena. Ne, nieks negyvena čia. Bet gal... Lupk tą šalituvą, nahui. Nieko. Bet tai pavojinga trankyt. Kas čia, katinas? Čia čihuahua. Be reikalo važiavau, galima sakyti, nieko čia nėra. Važiuojam toliau. Blėt, kažkas sprogo, na.
Pasprogo. Aš jau susprogdinau. Netyčia trinkiau susprogdinau. Galbūt 4 litrai. Nežinau, kažkas sprogo. Gali būt, kad padangą susprogdinau, negali būt. Netyčia. Atlyg ir važiuoja tai. Gal ir gerai. Taupam variklį, taupam. Keist kvepia kvapukas, labai geras kvapukas. Rekomenduoju įsigyti. Rūdas toks. Labai fainas. Gerai, ten matau kažką. Jezus, man nieko, kad dabar yra figne, man susiruoš šitų radiatorių. Bet dar kaip be radiatoriaus, tai gerai važiuoja. Taip labai minkštas. Limuzinas čia, limuzinas. Davai, davai, ant to kalno reikia užvažiuoti. O, blė. Visi. Gal užvažiuosim kaip nors. Ai, biškį pasistumėm. Labai negerai, labai negerai. Spraksi, spraksi čia viskas. Aš vėl valgyt noriu. Ana, kad biškiai apmyšim, gal apsio atsivėsins. Labai noriu. Nu, dar visą pikto. Ja, labai noriu irgi. Nesupratau, blėt. Kaip čia suprasti, jūs byra per dugną viskas. Aro, čia gal mes jau norim miegot, va, tai būtų labai gerai. O, ganim, atvėsite mašiną, galėsim įsibėgėti prieš tą kalną. O, ne, šiaip ne labai gerai, čia gaunasi mum. Vargo vakarienį. O, kažkų matau ten, ne, ten. Šūdas kažkoks. Jau mes tada turėjom problemų su radiatorium. Tai dabar iš viso. Be radiatoriaus. Ir su tokiu varikliu. Tai žinot, ar aš dabar dėsiu mažesnį. Ir važiuosiu. Taip pat, ar dėsiu didesnį, greičiau įsibėgėsiu ir vis tiek tas pats. Nes mes žodžiu vis tiek be radiatoriaus važiuojim. Ar aš jį pamečiau, ar aš jį pamiršau įsidėti, tai čia jau... Čia jau pats durnas, kaip sakoma. Taupom variklį prieš kokį rimtesnį kalną. O, kažką metau. Stotelė? Stotelė jaučiu, bet neapsimoka stot. Pravažiuodamas, pažiūrėsiu taip. Jeigu matysiu, ką atsistosiu. Nieko nemačiau, ne, vadinasi, nereikia. Laivas vėl, man balėt, ir čia laivas, ir ten laivas. Man balėt, ne laivą reikia. Bet le, dar kalnas koks, eik tu nakui, ten va kažkų matau. Davai, bėgėjomis prieš tą kalną. Ir gesinam tą variklį. Gal užlėksim. Čia labai didelis kalnas. Jau gesta, jau stoja, blėt. Mes tą kažką matėmgi, ne? Pastatą kažkokį. Va. Pastatas, pagaliau. Ten irgi kažkoks pastatas, labai toli. Labai toli laukais važiuot. Šio, dar įdėsim. Ten tie garažai ir čia kas... Kas čia nėra? Bet jeigu pasiseks ir nerasim radiatoriaus, tada nežinau, tada aš išeinu. Alio, labą dieną, sveiki gyvi.
Ne, ar man patinka tas jausmas, kai man sekasi. Šitą tai pasimsim. Bus vietai mašinos, jeigu ką. Uu! Iški didėja. Radiatorius vis tiek ne. Zeniau. Va čia tai yra sėkmė. Ar žinot tą jausmą, kai tau sekasi? Eini gatvė ir tau sekasi. Bent padangų radau normalių. Tikrai gerų. Pavyzdžiui, šita tai nauja, šita jau nenauja. Bet tikrai geriau negu šitie triperiai. Palyginkit dydžius. Ir kokybę padangų palyginkit. Taip, radiatoriaus neradom. Važiuoju ten, kam kažkas yra. Žinom. Bet ten ir sukas kelias. Vaizduoju. Blemba. Kaip man nesiseka. Dėsim šitai bagažinė, nieko nebus. Pasiat netelpa. Tai čia gali būt. Čia irgi šuo buvo uždarytas. Bandom lėkti ten. Nieko aš kito varianto neturiu. Čia bent padangų radom. Svarbu yra nepasiklyst. Atrodė ne taip toli. Pasirodo, kad čia toli bus. Kairausiu šankokio akmens. Te pasakyk, kad čia ne pastatas buvo. O akmuo koks. Nu ką, kiekį mes rasim ką nors. Labą dieną. O, boba radim. Ko yra boba? Rūsį greitai, rūsį prasivalom. Bet dabar prasme, ko man reikia, tai čia nėra. Bliat, kaip pavojinga daužytas. Kalašas su 30 kulkų. Da naujas? Aš manyčiau, kad čia irgi pravalas bus. Ai, vyrukai. Čia būna mašina iš galo stovi. Kažkoks laužas stovi. Ir kaip manot, ar jisai turi radiatorių? Dar vienas laužas. Ar jis turi radiatorių? Turi radiatorių. Tuščia radiatorių turi. Teks primišt. Tik toks dalykas, kad man iki kelio grįžt toli bus labai. Man reiks susirast vandens. Gerai, oi, negerai. Fak, bėdras. Gerai, man tinka. Man tinka, tegau. Ar galima? Nežinau, kaip čia veiks, bet čia nėra tipo čiaupo jokio vandens, nieko nėra. Davai, aš jį mėgosiu. Nu, man labas rytas. Vandens kokio nors kažkiek. Aišku, tų 5 litrų tai čia mažai. Man pačiam, kad čia reikia vandens jau gert. Gerai.
Jis atsimenat, į kurią pusę man reikia dabar važiuoti linkelį. Aš tai nelabai. Man atrodo, kad ten arba mes pasiklydam, arba mums pizdėts. Gal neišskrisim. Na, čia turbūt prisivažinėjome šitais laukais. A, ten kelias. Ten, man atrodo, kelias. Jo, ten kelias. Tokia nesąmonė gavosi, kad... Nu, bandom važiuoti, kiek važiuosi. Gal ne... Gal ne kais taip labai. Bet kais, kuris dings per mažai aušinimą. Parašykit, hebra, į komentarus. Ar mes bandom toliau tęsti kelionę su šitą mašiną, ieškoti radiatoriaus ir panašiai. Ar mes pradam naują dedų kelionę ir tęsim nuotykius su nauja mašina ir ieškom kažko įdomaus šitame beribyje pasaulyje. O šiandien, manau, bus tiek. Pavargom, vargstam ir vargstam turbūt toliau su šitą mašiną, nes jums jai labai patika. Tai spauskite laiką, prenumeruokit kanalą ir susitiksime kitame epizode. Davaisi!